Na štai pasirodė ir kitas būrys. Kaimynas irgi komentuoja. O, du iš viršaus. O, dar vienas prisijungia. Alyvinė patelė per nykštę antra. Nu, paskraidėt, kiek čia to laiko? 37, 42. Žodžiu, kažkur 15 km 40 minučių skrydo. Einam namo. Einam. Valandinė išvalyta. Maistas paruoštas. Vandenukas su medum ir pykiu. Einam. Einam. Einam namo. Šaunuoliai. Einam. Jo, pirmą atsigeria. Karšta iš troško. Ryte nelesinau. Einam namo. А ва, курудис тада. Тада и рудис на мне. Einam. Na štai, kaip ir visas jaunimas užėjęs. Čia pernykščiai patinukai. Šiaip tai jie gyvena ten tam. Tolimiausiam sektoriai. Ai, čia mėlyna patelė. Ne. Meluoj, patinukas, taip, čia patinukas tas irgi. Pernykštis. Einam. Tai tokia penkta treniruotė, 24 Liepos. 15 km. Ačiū, kad žiūrite. Sportuosim toliau. Iš ketvirtos grįžo visi paukščiai 100%. Šiandien išvežęs buvau 50 jauniklių ir 11 vyresnių.
suskaičiuosiu, informuosiu. Sėkmės, iki gero sekmadienio visiems.